Rugsėjo mėnesį, minint maestro Juozo Miltinio 105-asias gimimo metinės, Romantik viešbučio restorano salėje buvo atidengtas Juozo Miltinio staliukas. Kad gyventojai apie šį gyvąją legendą vadinamą režisierių sužinotų kuo daugiau, Juozo Miltinio dramos teatre apsilankiusių panevėžiečių nuo šio laukia staigmena, burtų keliu bus išrinkta laiminga salės vieta, kurioje sėdėjęs žiūrovas turės galimybę teatrinį vakarą pratesti prie šio geltoną rožę nuotraukų albumų ir jauno maestro portretų. Retu papuošto dviviečio staliuko. Mes sutarėm su viešbučio restorano savininkėm, kad teatre kiekvieno spektaklio metu bus lošiama atsitiktiniu būdu traukiama viena vieta. Ir tas viena vieta galės pasiimti į kompaniją kitą žmogų ir ateiti čia ir praleisti gražų vakarą. Pati idėja, kad Miltinis buvo didelis vyno gerbėjas, o ypatingai dabar ta vyno tradicija tokia įsivystė. Ir be to, ta legenda, kad Miltinis labai norėjo turėti būtą su vaizdu į teatrą. Ir štai va, čia yra tokia vieta, kur labai gražiai atsisėdė prie staliuko, mes galim pamatyti teatrą. Nu ir vat kartu tada į tą teatro istoriją įsigilinti. Nors Juozui Miltiniui gyvam esant viešbučio čia dar nebuvo ir jis niekoje šia nėra įkėlęs, maestro bendražygis aktorius ir režisierius Romualdas Urvinis tokią meno sklaidos idėją teigia palaikantis. Skaitau, kad tai yra labai teisinga ir labai gerai. Primena teatro kūrimasi, primena geras dienas, kada mes turėjom tą mokytoją, kada dar buvo vyresnė karta, kada buvo... Nu, laikai įvairūs ir sunkesni ir lengvesni, kada buvo sudėtingi pastatymai. Turėjom daug vyresnės kartos aktorių, kurie išgarsino Panevėžį. Skaitau, kad čia ta iniciatyva yra labai graži. Primena žmonėm žinantiem ir duoda žinot jaunimui, kuris nu, gyvena tik legendom, tik nuogirdom, tik tai gandais. Apie buvusį Miltinį, apie buvusį jo teatrą. Nusipirkusiųjų laimingą bilietą į spektaklį, o vėliau prisėdusių prie Miltinio vardu pavadinto staliuko, laukia raudono vyno taurė, kurį taip mėgo maestro ir firminis restorano pyragas. Panevėžio ekrano.